sveiki atvykę į Panevėžį, kur netrukus prasideda pati įdomiausia, aš kažkodėl nebijau šito žodžio, pati įdomiausia ketvirtfinalio serija šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje. Šiaulių žaidėjų ir būtent tos patirties neturi. Donatas Tarolis, kaip pirmojo Lietkabelio komandos ataka ir aš galvoju, kad Donatas Tarolis yra šiek tiek tokia staigmena, kad jis yra startinėme Lietkabelio komandos penkete. Nes Šiaulių ekipai Panevėžio Lietkabelis. Oi, kaip čia lengvai, kaip lengvai Zaslovas įsiveržė į baudos aikštelį. Darušas irgi, ramiai ir užtikrintai, trys taškai. Triumfavo Šiauliai, tada Panevėžio komanda vadinosi Tekasas ir Šiaulių ekipai žaidė. Šauti į galvą. Zoninė gynyba, Šiauliečiai pakeitė gynybos sistemą, Leonavį. Jojoj, čia kaip galėjo nubausti savo varžovus. Šištavo kategorija, bet tarpusavio. Mačiuose reguliariame sezone Šiauliai tritaškius metė tik 28% taiklumų. Įspūdingas Leonavičiaus skrydis. Dariušas prieš Šaulį išvengė pražango. Šaulys įkiša kamulį. Šarakauskas gražiai ataka. 11 taškų skirtumas, nepaisant visų šitų bangų kol kas. Ir netaiklus. Donatas Sabeckis toli ir galingas ir gražus. Ir jis su kamuoliu. Zaisloftas prasiveržė pro aukštikalnį, Beniušis kartoja metimą. Ir 16 taškų skirtumas kalba pats už save. 57-41 po dviejų kelinių. Kalbėjom, kad ir tarkim tas pats Raitas galėtų žaisti prieš Luką aukštikalnį. Niekur jokiamis tomis menamomis stiprybėmis Šiauliams pasinaudoti nepavyksta. Lietkabelis žaisdamas taip, kaip žaidžia dabar, galėtų pasigalinėti su daugo Lietuvos krepšinio lygoje. Laurynas Birutis. Taip. Čia, Panevėžiečiai, ilgai laiko kamulį. Na, dar iš... Raitas kaip užmygo. Sukuritis iš tikrųjų nieko. Rakausko. Kamulis. Nevykęs perdavimas, Jesaičio perdavimas pro nugarą Viljamso ir... Lietkabelis jau triuškina varžovą. Zaislofto metimas, atsiprašau, Lukošiūno, taip, metimas iš toli. Ir labai reikalingas Lukošiūno metimas. Pusėje, kur daugiau apie ne sportą, negu apie sportą. Taip, nebespėja, broliai, paskui Lauryną Birutį. Du prieš du. Vaidas Čepukaitis. Vaidas blokas Biručiai. Neįtikėtinas epizodas, atrodė, kad viskas jau prarasta Lietkabelio komandai. Lorenzo Viljamsas įneša kamuolį prieš Donatą Sabeckį, bet Lorenzo Viljamsas nėra geležinis. Čepukaitis atkovojo kamuolį, 2 taškai ir pražanga. 103-86, toks galutinis rungtynių rezultatas. Sveikinimai Ramūno Būtauto kariaunai, kuri pradeda šią ketvirtfinalio seriją įtikinamą pergalę.